Labas vakaras, sveikinam Šiaulių komandą, tikrai šiandien uždegė geras varžybas. Mes netradom savo ritmo, pralošėm 50 kamuolius, buvom kažkur ne čia, bet nieks to nesibaigė. Sveikinam dar kartą Šiaulius, bandysim dirbti ir grįžti tą ritmą, kurį demonstravom prieš kalėdus. Antroje rungtynių pusėje ypatingai sunku buvo ieškoti taškų, tik 26 taškai po ilgosios pertraukos. Kas neveikė po tos ilgosios pertraukos ir kodėl taip sunku buvo Puolime? Tai neveikė, nesigynėm šiandien visiškai iš paprastų situacijų, buvom, sakau, neritme ir nieks nesigavo, visi 50 kamuoliai buvo visi pralošti, prastos klaidos, prasti sprendimai, bet sakau, nėra kur dėtis, tokia buvo mūsų situacija. Būtume laimėję, būtume sakę gera situacija, bet tokia yra situacija ir, ką žinau, paprasčiausiai pralaimėjimas yra pralaimėjimas. Pabaigai, kokia yra situacija su Kadimu Džeku, kada galima tikėti jo sugrįžimą iš ten? Žiūrėsim, žiūrime situaciją, patyrė traumą senai, yra čiurnos trauma ir kitą savaitę, manau, pradės judėti su komanda. Geras komentaras apie rungtynes. Čia visa garbė ir šlovė, nesinori sakyti per amžius, bet vyrams. Tai čia lenkiu galvą, ta prasme, kaip jie, kokios pastangos, nu toks jaučiuosi kaip kažkada jaunystėj pats. Ta prasme, gerai užsikūrėm, geras vakarėlis vyksta Šiauliuose. Kažkada kaip suvaidžiau, taip pat jam ir sakau, klausyk, seni, nu, sakau, jaučiuosi, kaip mes kažkada tai siautydavom, nebijodavom nieko, einam, dirbam, ta prasme, išpildom viską, dėl trenerio kovojam, ten, tai va, taip jaučiuosi, kaip ir iš tikrųjų jauna Hebra 20, sakau, Stankevičius 25, jeigu čia vyriausias, tai ką žinau, dar niekada tokios rankose neturėjau komandos, ant tiek jaunos, tai va, jausmas toks, taip graudinantis iš tikro, kad net kažkaip čia, nu, nepradėsim verkti. Kalbant apie tą patį Eimantą Stankevičių, šiandieną įspūdingos jo rungtynės Puolime, bet labai trykšo energija ir gynyboje, daug perimtų kamuolių, daug ir tų tokių dalykų, kurių statistikos protokole turbūt nematysime, kaip apskritai vertinant Eimanto, gal ne tik šiandienos, bet atskrai tą atkarpą, kai tapo vyriausiu treneriu Eimanto tą žaidimą. Blogai, labai blogai. Ne, nueima, aš galbūt taip sakyčiau, aš jame išvelgiau, iškart pamačiau, kad jisai žaidikas, nežinau, jisai nėra metikas, čia saugokitės jo, jisai yra žaidikas ir jisai gerai sprendžia su kamoliu situacijas, jis gali tiek prasiveržęs įmesti, nes, nu, aš dabar nepradedu ant jo žaisti vien tik tai ten tą tritaškių išmetimų, kai metika. Visi įsivaizduoja, kad Eimantas Stankevičius yra metikas. Man jisai yra žaidikas. Ir aš tokį jį atgaivinėjau. Tokiojom amplua jisai žydi. Nes jisai man gal trečias žaidėjas yra dabar. Netgi sakyčiau antras. Sakykime, su savo sprendimais, tai netgi dar Dašonui, na, dar reikia pasistiepti iki jo. Taip kad po LJ'aus eina man Eimantas ir jis, na, jis atiduoda taip tą pasitikėjimą, kokią aš jam duodu ir kurioje vietoje būtent ir ta gynyba, kaip pats minėjai, ir tikrai, nu, tai gražu, kai žudosi žmogus dėl komandos, gal šiek tiek biškai dėl trenerio, kaip ten sakė jis, man malonu, kad mane čia išsireika jisai pavadino, man didžiulė garbė iš tikro. Ir tarp kitko, šitą pergalę galbūt ir norėčiau labiausiai skirti Antanui Sireikai, nes tai žmogus, kuris kitą kartą buvo veltui gal net šiek tiek ir kažkur tai, na, kažkaip bandomas kažkaip pasakyti, kad gal treneris ten blogai kažką darė, tarkim, praeitais metais. Tai aš netgi derinį padariau trenerio garbei vieną, Antano Sireikos, ir jisai puikiai mum gaunasi, tarp kitko. Tai va, bandau vienyti šiauliečius, manau, kol kas gaunasi. Pabaiga dar apie rungtynių pabaigą, ketvirtas kelnys, komandos skiria 40 taškų, atrodo, jūs ir pats jau atsisėdot, susitaikėt su pergale, bet žaidėjų panašu, kad nieko nebereikalavot, bet patys žaidėjai tryško energiją,
abiejose aikštelės pusėse atrodė, kad na, retas toks atvejis, dažnai jau prie abi komandos jau susitaiko su rezultatu ir laukia rungtynių pabaigos, bet šiandieną iš Šiaulių žaidimo atrodė, kad na, žaidėjai tiesiog dega to užsidigimu, nepaisant to, kokie skaičiai dega švieslintai. Ar toks yra jūsų sustarimas iš anksčiau, ar tiesiog žaidėjai čia ant tiek užsikūrė, kaip ir sakė? Ne, nu tai tas mentalitetas, reikia augintis mentalitetą, tu negali čia truputėlį žaisti, biškį sau leisti nežaisti, čia dabar aš žaisiu va tada arba tą atkarpą, tai skiepiu, aiškinu ir sakau, čia negali būti jokių draugų, draugišių va po rungtynių, mes galim apsikabinti ir tą patį Babrauską gerai pažįstu, gal mažiau vyr trenerį, tai kažkaip gaila, kad jam teko tokia nu, skaudi dalė, sakyčiau, iš tikro šiandieną, bet nu, yra kaip yra, krepšinis, kaip sakau, čia nieko nepadarysi. Kartais tenka sugerti tokius smūgius. Tai be abejo, mes Žukauskui, man patiko, šiaip patinka man tas vaikas, nežinau, aš jame matau potencialą asmeniškai. Tai tikrai, nežinau, manau, kad bus 2 kart geresnis negu tėvas. Bet, nes tikrai, šaunolis toj vietoj gražu jį žiūrėti. Ir galbūt labiausiai, kas buvo gerai iš tikro, tai prie visos tos situacijos, tai galbūt ir neleidžia mum ir atsipalaiduoti, tai fanų palaikymas. Ta prasme, žmonės atvažiuoja jau nebe pirmose rungtynėse ir jų tos skanduotės, vėlgi sakau, taip nukelia mane į tą jaunystę, tai taip nu, tikrai malonu ir gero ir tikiuosi, kad jie mus palaikys ir poryt žaidžiant su estais. Aišku, jau Žalgiris laukia namuose, dabar 2 rungtynės iš eilės, tai manau, mes susirinkę galim čia smagių dalykų padarytuose Šiauliuose. Šiandien yra lygiai 3 savaitės nuo to pirmadienio, kai perėmėt komandos vairą. Kaip pats esat patenkintas tuo, kaip komanda priema tuos pasikeitimus, reaguoja, pats minėjot, kad na, labai daug visko keitėt, derinių ir panašiai. Kaip jums patinka tai, kaip komanda reaguoja ir priema tas naujoves? Šiaip tai neįtikėtina, nes vis tiek buvo ta tokia baimė, jauna komanda ir ten galbūt mažiau tų situacijų praėjo, mažiau mušti žaidėjai, kaip minėjau, 25 metų vyriausias, nu, Šakilas Keitas, aišku, jam 30, bet jis dar peržiūroj pas mus. Tai man buvo neramu iš tikro, kaip sureaguosi tam tikras situacijas, gynybinė sistema, bet aš tai apakios esu iš tikro ten jiem, aš juos galiu reguliuoti ne tai, kad namų darbus pasiruošė rungtynėm. Rungtynių eigoje jie reaguoja į kiekvieną ten mano, nu, kokį ten padaryti, ten gynybą keičiam taip, panaip, trečiaip, ir jie tą daro. Tai mane tas, nu, ta prasme, ta koncentracija, čia jau net ir ne, kitą kartą būna labai protingi žaidėjai, su labai didžiuliais IQ, bet ta koncentracija, tokia pastangos, tos akis žiūri, man net neramu į tas akis kartais žiūrėti, nes, man atrodo, jie ten, sakau, žiūri į mane ir taip kaip į gerai trenerį ten padarysim, padaro dar 2 kart daugiau negu reikia kitą kartą. Tai jo, sakau, visa garbė ir šlovė vyrams. Tai tikrai gera juos man treniruoti šiai dieną ir džiaugiuosi už juos ir už Šiaulius.